kas naujo naujoje evangelizacijoje. Iš tikrųjų, didįjį šeštadienį, kai mes švenčiame prisikėlimo liturgiją, šventoji dvasia bažnyčioje ištarė tokius žodžius: Kristus vakar ir šiandien. Jėzus yra tas pats vakar ir šiandien. Kas gali būti naujo? Iš tikrųjų, visos tikėjimo tiesos, visa tai, ką mes turime per šventąją dvasę mūsų bendruomeniai, nieko naujo negali būti. Bet truputį norėčiau pakalbėti, kad mūsų laikai šiandien yra kitokie. Mūsų laikai yra nauji. Ir mes, būtent gyvendami žemėje, mes galime pajausti kaitą. Dabar pasakysiu keletą momentų. Aišku, čia jau gerbiama Rūta minėjo, aš nekalbėsiu apie vyskupų sinodo, tos yra vadinamos paruošta medžiaga, lineamentum, kurią vyskupai aptarinės, vyskupų sinodas. Tikrai nors yra viešoje erdvėje, galite susirasti, ta pati Porto Fidei, plona knygutė yra išleista. Ten yra vienas sakinys. Atėjo mokiniai prie Jėzaus ir klausė. Aš manyčiau, ir mums tas klausimas šiandien yra svarbus. Ką mums veikti? Vat pašlovinom dabar, tai dabar klausimas konkretus. Ir klausė, viešpatie, ką mums veikti, kad darytume Dievo darbus? Tai yra daryti Dievo darbą, yra skelbti Dievo žodį, nešti gerąją naujieną ir mes tos dalykus žinom, Dievo darbą. Ką daryti, ką veikti, kad darytumėm Dievo darbus. Ir Jėzaus atsakymas labai paprastas. Tikėkite tą, kurį jis siuntė. Tai ir bus Dievo darbas. Mes didelių dalykų nenuveiksime. Jėzus pats pasakė, tikėkite tą, kurį jis jums siuntė. Tikėjimas į Jėzų Kristų jau yra didžiausias Dievo darbas. Tikėjimas į Jėzų Kristų. Ir šiandien mes matome provokacijas arba prabudinimus. Aš galvoju, prieš kokie tikrai 8 metus, ne gal daugiau, maždaug 2001 metais, mano širdyje sukosi viena mintis. Matot, mes tokie karinga tauta, mūsų maža tauta, mums būtinai reikia galbūt kažkaip tai kovot, kaip apaštalas Paulius sako, aš kovojau gerą kovą ir mums tai žodžiai patinka, galbūt ypatingai gal vyrams, bet visi kovojame tą kovą, kokie jie bebūtų. Mes matome, kad čia nėra taip paprasta. Taigi, meldžiausi, viešpatie, kada mes atsibusim? Kada išvysim tą malonės metą, kada bažnyčia bus persekiojima? Nes kada nėra persekiojimo, kada mes nejaučiam tos jėgos, mes užmiegam, mes nebudim. Ir Dievas, iš tiesų, jo planas yra labai aiškus. Mes turime pamatyti tą galę, kuri yra prieš Kristų. Tą galę, kuri nori pražudyti mus. Tą galę, kuri nori mus nusiųsti ten, kur yra amžina mirtis ir džiaugsmo ir šlovinimo ten nebus. Taigi, keletą dalykų. Atversti 2000-mečio puslapį noriu. Mes jau 12 metų gyvenam 3-ajame tūkstantmetyje. Bet kas vyko 1-ajame tūkstantmetyje? Iš tiesų, labai tolimi laikai, irgi malonės metas, 2-asis tūkstantmetis malonės metas. Bet prisiminkite tokius veikėjus, kurie kūrė visuomenės, bendruomenės. Buvo tokie, jaunimas gal nelabai tai žino, mano karto žmonės, vadinamieji nacionalsocialistai. Tai Hitlerio pasekėjai, fašistai, kurie, ačiū labai, kurie iškėlė tokį principą grynosios rasės. Ir kitos rasės tarsi nevertos, arijų rasės.
Ir iš tikrųjų tas žmogus nešė šviesą. Tas žmogus daugelį gerų dalykų padarė galbūt savo tautai, žengdamas pirmosius žingsnius. Iškelti tautos didybę, iškelti praeitį, tą vadinamą arijų rasę. Iškelti, neturi reikšmės, kad čia buvo užrašyta ant diržų sagtų Dievas su mumis, God mit uns. Bet iš tiesų tai ėjo visai kita dvasia, pyktojo dvasia. Kita jėga - internacional socializmas. Tai buvo sovietinė Lenino Stalino ideologija. Ir kas ten buvo? Ten buvo klasių kova. Klasių kova. Darbininkija, valstietija ir buržuazija. Kas ten vyko? Ten irgi norėjo žmogui gerovės. Ir va tie, tas šetono veidas, Liuciferio veidas, neveltui kalbėjo apie tą diktatorių Stalino saulę, šviesa iš Sovietų Sąjungos ateinantį. Ir mums tai buvo aišku. Mes žinojame, gimę sovietiniai sistemai, mes žinojome, kad tai yra okupacija ir kad tai yra ateistinė ideologija, kad tai yra iš piktojo. Tai buvo velnio veidas. Šiandien Lucifer, tas, kuris neša šviesą, šiandieną jis egzistuoja, jo veidas yra kitoks. Jo veidas yra kitoks. Ir jo veidas yra subtilesnis. Visi čia su šitoj salėje žinome, ką reiškia lotyniškai Lucifer. Šviesa nešantysis. Ir nebekalbam apie kažkokį tai blogį. Ir iš tiesų šviesa nešantysis. Jis kovoja. Jis iš mūsų nori atimti tą tikrąją šventosios dvasių šviesą. Aišku, absurdas, jis pralaimėjo. Jis yra pasmerktas. Čia kalbos nėra, jie negalima lyginti kūrinio su kūrėju. Bet vis dėlto jis turi galę čia žemėje mus atitraukti nuo Dievo. Jis turi galę meluojant mus siūsti kuo toliau nuo mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus. Jis nori mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus nuopelnus. Visą tai, ką jis padarė dėl mūsų sumenkinti. Todėl aš noriu aiškiai pasakyti, šiandien čia kalbėdamas, yra Lucifer. Ir šiandien mūsų visuomenė tą išgyvena. Ir šiandien keičiasi mūsų mentalitetas. Šiandien Lucifer vardą galima pakeisti kitais vardais. Kitais žodžiais, kitomis sąvokomis, kurios yra praradusios turinį. Šiandien Lucifer vardas galima sakyti, yra demokratija. Yra žmogaus teisės, yra tolerancija, tai yra Lucifer vardas. Šiandien mes galime, šiandien mes galime aiškiai priimti dėmesin, kaip atnešama taika. Jėzus sako, jis kokiu būdu atneša taiką. Ne taip kaip pasaulis. Šiandien taika į tautas atnešama neturi reikšmės, kad ten islamo kraštai. Ginklu. Ir mūsų amžinatilsi palaimintas šventasis tėvas Jonas Paulius II, jis nepalaikė tų karų Irako užpuolimo. Ir šiandien yra tiesiog kalba, jau juokėsi, sako amerikiečiai kalba, be good to us, otherwise we will bring democracy to your country. Iš tiesų yra atakuojama. Atakuojama krikščioniškoji bendruomenė. Ir dar kas yra daugiau. Vieną pasakojimą tokį, kad praktiškai pajustume. Vienas iš Lucifer veidų yra feminizmas. Feminizmas. Papasakos. Žinot, mes su broliais važiavome, kažkaip pasiekėm Švediją. Čia šią vasarą buvo tokie Mission of Vilties misija. Ir nuėjome į Meriją aplankyti Lordės Merės. Ir aišku, tokią dalyką sužinojom. Liuteronų valstybė. Jūs žinote, 1500 maždaug 28 metai karalius
atsisako katalikybės, įveda liuteranizmą ir ten 500 metų šitą Skandinaviją gyveno, aš ne prieš liuteronus, aš tik tai sakau konkrečius pavyzdžius. 500 metų žmonės gyveno ir ten dabar, pavyzdžiui, Stokholmo arkivyskupas ir žinote, kas yra? Yra moteris, arkivyskupė. Ji yra apsiženėjusi su kita moterimi, kuri yra pastorė. Ir Stokholmo liuteronų bažnyčioje vėliava yra dvi atviros lesbietės vyskupė, Stokholmo vyskupijos ir pastorė. Ir dar prie pilno, kaip čia paketo, dar įsivaikino berniuką. Ir tai yra. Dabar kodėl kalbu apie tą liuteronų bažnyčią? Kad mes truputį pajustume, kas ten atsitiko. Nuvažiuojam į Upsalą. Upsala yra, reiškia, Stokholmas yra politinis centras Švedijos, Upsala yra bažnytinis centras, tai ir buvusi sostinė, aišku, Švedijos. Ir Upsalos katedroj už centrinio altoriaus presbiterijos toje dalyje, toje apsidoje, mums pasakė, kad Upsalos katedroj liuteronų, kuri buvo katalikiška prieš 500 metų, yra Marijos statula. Aišku, aš nustebau, kaip čia dabar Marijos statula. Ir mes, broliai, ateinam, čia daug turistų vaikšto, jau užeinam už to altoriaus, nu ir ten toje apsidoje, ten buvusi Marijos koplyčia, katalikų laikais, Marijos koplyčia. Dabar nieko ten nėra, ten kažkokios freskos, kažkokie karstai karalių sudėti. Aš žiūriu, nu kur ta Marija? Ieškom ir kažkaip tai pamatėm tarp žmonių stovinčią, nejudančią moterį. Išsižiūrėjom, vaškinė figūra, labai gražiai aprengta, tokia grinai kaip gyva, kaip gyvas asmuo. Ir užrašyta Marijos sugrįžimas. Bet Marijos akis nukreiptos į tą koplyčią ir ten daug kas pasako. Marija, man pavyzdžiui toks asociacija, kas čia atsitiko per 500 metų, jį net pažįsta. Brolis Benediktas sako, man Marijos akis kalba, o kur Jėzus? Iš tikrųjų, kur Jėzus? Ir daugelį kitų asociacijų, bet ką aš noriu pasakyti, tada šventoji dvasia davė man čia tiesiai į muminėlį ir aš, man atsiverė toks žodis. Jūs galite įsivaizduoti, 500 metų Skandinavijos tautos, jos negėdojo Marijos litanijos. Jos negėdojo Marijos litanijos. Motina garbingoji, motina meilingoji, motina geroji patarėja ir taip toliau. Jos negėdojo litanijoje mergelė skaičiausiai, mergelė nepalytėtojai. Negėdojo 500 metų. Dar daugiau. Jos, tos tautos, jos neturėjo šventųjų moterų. Šventos Agnietės, šventos Cecilijos, šventos Marijos Magdalietės. Jos, tos tautos neturėjo bažnytinėme, liturginėme gyvenime. Tos tautos neturėjo savo kultūrinėme gyvenime. Moters. Ir praeina 500 metų vyksta sprogimas. Tai vienas iš tendencijų, ne todėl, kad moterų teisės kažkur tai buvo iš tikrųjų pamintos, ne tas. Bet jūs galite įsivaizduoti, sproksta, todėl jos nori ir kunigystės, todėl jos nori visur dalyvauti, visur pirmus. Nes 500 metų jos neturėjo Marijos, jos neturėjo šventųjų moterų, tos tautos. Ir aš tą akimirką pasakiau, šlovė tau viešpatie, kad aš priklausau Romos katalikų bažnyčiai, kad ten yra sakramentai, ten yra Marijos litanija, ten yra Šventosios Teresėlės litanija, ten kokiu nori, ten yra tų litanijų. Ir aš galvoju, viešpatie Dieve, su mūsų tais kunigais, tokiais įsižiojeliais, tokiais liuliukais su Lietuvoj katalikų kunigais,
Viešpatie, aš laimingiausias tuo metu žmogus buvau, kada aš priklausau Romos katalikų bažnyčiai. Ir suprantat, mes neįvertinam, kur mes esam ir kokius lobius turim. Todėl ir Jėzus sako, tikėk, didelių dalykų nereikia daryti. Sako, tikėkite tą, kuris jums siuntė. Jėzus atsiųstas mums. Ir iš tikrųjų Jėzus pasakė, paimk Mariją Jonui. Taigi tie veidai, kurie šiandien mus spaudžia, iš tikrųjų tas visas melas, tos atakos prieš mus, tai yra malonės metas. Mes turime atsitiesti ir pakelti galvas. Ir mes turime savo praktiniam gyvenime tikėti į tą, kurį dangiškasis tėvas siuntė. Ir ką tai reiškia? Tikėti. Aš džiaugiuosi, kad jūs atsinaujinimo dienas rengiate ne bažnyčią. Kad ta erdvė, kur kalbama apie ekonominiais klausimais, turizmo klausimais, dar kažkokiais klausimais čia, kalbam apie tuštybių tuštybę. Čia šitoje erdvėje, šitose namuose, šitame viešbutyje yra šlovinimas viešpatės vardas. Čia yra praktinis tikėjimas. Atėjote ir tikite tą, kurį dangiškasis tėvas siuntė. Ir čia yra Jėzui šlovė. Šitoje žemės vietoje. Čia. Ne vien tik tai bažnyčiose, kur susirenka du ar trys. Paprastas dalykas. Šiandieną tikėti Jėzų Kristų reiškia atlikti paprastą darbą. Liudyti tikėjimą savo šeimom. Ir tą turite jūs, tikinčiosios šeimos, tikinčiosios į Jėzų Kristų, jūs tą kasdieniniam gyvenime turit liudyti. Ir tai yra labai nauja. Yra labai nauja žmonėm, kad tėvas jis žegnojasi prieš maistą. Įrodo vaikui ir savo žmonai, kaip reikia elgtis. Tai šiandien turi būti nauja, nes daugelis katalikų to nedaro. Šiandien tėvas turi melstis už savo mylimą žmoną ir mylimus vaikus. Jis negali išeiti į darbą nepasimeldęs, nepasakęs, dėkoju tau viešpatė už mano mylimą žmonelę. Birutę, tarkim. Už mano tris vaikučius. Ar septynis, nebežinau ten. Dėkoju, viešpatė, laimink ją. Laimink mano vaikus. Ir dienos bėgyje toks vyras, kuris dar pietų metu gerdamas ar arbatą, jis prisimena savo mylimąją ir sako, wow, viešpatė, mano mylimoji. Dieve, laimink ją. Toks vyras, kuris bent du kartus dienoje pasimeldžia už savo žmoną, už savo mylimą ir už savo vaikus, toks vyras darbo pabaigoje jis skubės ne į barą, ne dar kur nors, jis skubės pas savo mylimąją žmoną, pas savo vaikus. Tai yra nauja. Ir tą mes turime liudyti praktinėme gyvenime. Ta reikia daryti. Aš kartais, aš ne kartais, bet žinot, kai skraidau, dažnai, man teka, aš galvoju raštelį atnešėjai. Laikyk. Aš visada, kai lėktuvas išeina į tą skraidimo taką, aš persižadu. O ką? Persižegnoji, pradedu maldą. Žiūriu aplink mane, vėl visi žegnojasi. Pasirodo, veikia. Žegnoji, bet tai yra nauja. Nauja. Ir jūs kur sėdite, ką darote, ateinate, bet kur viešajame gyvenime, nebijokite liudyti tikėjimą. Gyventi tikėjimu, tai yra gyventi tikėjimu kasdienybėje. Ir daryti tą kryžiaus ženklą. Mes tai laimingi esam, kad priklausom Romos katalikų bažnyčiai, mes galim žegnotis. Kiti gal negali, kad ir krikščionis. Mes privilegijuoti, nes mes Romos katalikai esam. Iš tiesų, taigi žengti tokius žingsnius praktiniuose gyvenimuose.
tikėjimo vartai. Kai popiežius kalba apie tą pirmąjį žingsnį, tai iš tikrųjų tas pirmasis žingsnis ir yra tikėti mūsų viešpatį Jėzų Kristų, gyvąjį Dievo sūnų. Tai yra amžina, bet nauja yra žengti praktinį žingsnį paprastam gyvenime, kasdieniniam gyvenime. Dar į ką noriu atkreipdėmės. Iš tiesų, Liucifer veidas, šviesa nešantysis, kuriantysis valstybės gerovė, žmonių gerovė. Dabar jūs jaučiate neopagonizmas, arba aš galiau pasakyčiau, nesusipratimas. Tikrai nesusipratimas. Tautiniu pagrindu išsižadama krikščionybės, išsižadama Jėzaus. Pavyzdys. Praeitais metais Europos krepšinio čempionatas. Palauk, jau praeitais metais buvo. Jo. Čia man maišusi, čia vis žaidžia, vis pralošia. Tai ten pirmos ar antros rungtynės Panevėžio arenoj ir mes einam per pertrauką. Toks kilmingas ponas šalia, aš tai su abitu ir kitas brolius su abitu. Ir jis taip gražiai sako, krepšinio dievai. Nu jau du kilenukai buvo praėję, ten su anglais lošė, tai ten gerai jau tie. Krepšinio dievai. Aš galvoju, kad jis turi omenyje, reiškia tuos krepšininkus. Pasirodo, ne. Pasirodo, kas yra nauja, matot? Tenai jau yra krepšinio dievai. Krepšinio dievai ten danguose, kai kur šalia perkūnas, šalia dar koks nors ten avin. Tai krepšinio dievai. Aš sakau, žmogu, nu tu matos nežemaitis esi. Bet juk tu esi pakrikštytas katalikas, apie ką tu šneki. Ir jis ištiesęs galvą. Gerai, kad nebuvo to laiptų, būtų nukritę. Jis taip ėjo, jis supranta, aš jam sakau, o lauko teniso dievai ir yra? Ar ten, nežinau, pradedi, nu jis į mane pasižiūrėjo kaip į didžiausią tamsuolį ir nuėjo. Supranta, bet tai yra labai, ir tada gaila mūsų tautiečių, atsiprašau, kad čia nukrypau, gaila tų, kurie sportuoja, kurie žaidžia krepšinį, tų sportininkų. Iš tikrųjų jų gaila, bet Dievas dar myli mūsų tautą, kad parodo, kad krepšinis nėra religija, kad krepšinis nėra garbinimo objektas. Dar mus myli, kada mes jau visur laimėsim krepšinėje, jau žinokit kaput. Jau kaput. Dar kol pralošėm, dar yra vilties, kad mes išgyvensim. Dabar. Iš tiesų, mažėlėliai, atrodo, ką čia naujo pasakyti, kokį perliuką duoti. Labai yra paprastas dalykas. Ne tai, ką aš dabar kalbu tą, kiek jau, ne, dar nežinai, kiek jau. Ne tai, kad aš kalbu, bet svarbiausiai, kad Dievas jums kalbėtų. Kad Dievas į jūsų širdis pasakytų, ką jūs iš šitos salės išėję, kaip jūs turite tikėti. Ir vat per tą tikėjimą jūs darysite Dievo darbus. Jūs patys turėsite tą ryšį su viešpačiu, kuris yra jau jumise. Gal šiandien ne visi išeisite ir gėdosite savo širdise aleliuja šlovėto viešpatį. Gal dalis iš jūsų gėdos mizerere mei dominu. Pasigailėk manęs viešpatį. Gal šiandien kažkas iš jūsų apverks tas kaltes, kurias esame gyvenime padarę. Gal jūs verksite, gal jūsų malda nebus vien tokia garbėta ir šlovėta viešpatė dangaus aukštybėse, o gal jūsų malda bus tokia, įsiklausykite į tą žodį, kai kalbat, pasigailėk manęs viešpatė, pasigailėk manęs. Ir paskutinė eilutė, pasigailėk savęs manyje. Juk jis kenčia manyje. Pasigailėk savęs manyje.
Nes krikščionybėje yra būtent tie du dalykai. Mes turime, prašome šventosios dvasios, kad apšviestų mus, apšviestų mūsų tamsybės, kad mes matytumėm nuodėmę, kad ją atpažintume, įvardintume. Nes ta nuodėmė yra pats baisiausias dalykas, atskirtis nuo Dievo meilės, nuo ryšio su Dievu. Galbūt tai, kai kam šiandieną atsinaujinimo diena duos tą malonę ir jūs pradėsite kokį naują gyvenimą su Dievu. Gal tas yra labai svarbu kažkam iš čia sėdinčiam. Iš tiesų, tas naujas gyvenimas tai yra naujai sugrįžti prie viešpatės. Naujai išgyventi su viešpačiu. Taigi, kaip sakiau, atgailos maldoje kartais pasakyki, pasigailėk savęs manyje, kad mes suprastume, kad ir nuodėmės būsenoje jis yra čia. Kai mes nusidedam patys asmeniškai, suprasdami, nesuprasdami, jis yra čia. Jis niekur neišeina. Bet jis kenčiantysis ir aš kenčiu. Kai jūsų jaunimas, jūsų vaikai, jų širdelės mokyklose yra užgaunamos, kai jie nedrįsta ištarti savo tėtį ar mamai pasakyti, kaip man yra sunku. Iš tikrųjų jaunimas, vaikai, nebijokite atverti savo sielą, savo širdis pirmiausiai tėčiui ir mamai. Nesislėpkite ir čia nėra jokie skundai dar, bet svarbiausia neužmirškite, kad ir Jėzus yra jumise tą skausmo, liūdesio, net ir nuodėmės valandą. Jis niekur neišeina. Pasigailėk savęs manyje. Juk ne aš turiu aukti, juk jis manyje turi aukti. Todėl aš ir sakau, viešpatie, tu auk. Jeigu jam yra, jei aš padarau nuodėmę, jam yra skaudu. Tikrasis krikščionis visada, koks jis bebūtų, nusidėjėlis, galbūt šiandien bevilties, galbūt šiandien ateina kažkoks momentas, iš tikrųjų, gal jūs pirmadienį išgirsite, kad atleisti iš darbo esat kai kas. Ką žinau? Ir sakysi, o tie šlovinau ir atleido iš darbo. Tai suprantat, bet viešpats yra su jumis ir tą valandą, kada jums yra sunku. Arba išgirsite, net gausit žinutę šitos konferencijos metu, šito atsinaujinimo dienos metu, kad gal kokia nelaimė jūsų žmogui atsitiko. Ir tai nereiškia, kad Dievo nebėra. Aš tą noriu pasakyti, kad naujai taip pat turime suprasti, kad Dievas yra ir tokia sunkia valanda. Ir kai vaikai neklauso, kurios ant rankų nešiojot, kurios maitinot, žinai, tyrelėmis visokiom, užaugo tokie pumpurai ir paskui akis drasko tėvams. Ir tas bus. Ir ką? Ir tėvai irgi turit viską nuryti, nes tie vaikai turi augti. Tie vaikai turi aukti su Jėzumi. Su Jėzumi savo viduje. Taigi, ir kai ateini į šlovinimą, iš tiesų šlovinimas padeda ir mums prisikelti. Ir šlovinimas padeda ir Jėzui prisikelti manyje. Iš tikrųjų, šlovindami mes šventosios dvasios gale, Jėzus prisikelia, jis prabyla mumise. Ir va tas tikėjimas tampa tikra realybė. Ir todėl mes tikėdami jį, tai yra, tikėdami, kad jis yra komunijoje su manim, tada jau darome Dievo darbus. Ir labai paprastus Dievo darbus. Nes Dievas iš mūsų didelių dalykų nereikalauja ten stebuklus daryti ar ką. Turime brolius protestantus, kurie daro stebuklus, gydo žmonės, jie bent kažkaip turi užsidirbti irgi. O mes komunijoje, išpažintis, švenčiausias sakramentas, komunija.
Mums tai yra svarbiausias darbas - tikėti jį, kuris yra manyje. Ir taigi, kada ateina dabartinis tas persekiojimas, kurį jūs matote ir mes jį matome, neliūdėkime. Tai yra malonės metas, kai kiekviename Lietryčio laikraščio numeryje būtinai įdės kunigo atvirutį ir pasakys, kaip šiandien ryte kunigas biznierius. Vargšas klebonėlis elektros tas baterijas tas daro, žinai, saulės. Tai blogai, suprantat. Kunigas jau biznierius neturi ką rašyti, kalbės apie kunigus. Blogių tikrus dalykus ir netikrus dalykus. Ir jūs tą jau girdite ir toliau dar daugiau girdėsite. Todėl ten nenuliūsta jūsų širdis, išgirdus šmeištus ir netgi tiesą apie kunigų klaidas, jūsų dvasios tėvų nuodėmes, apie vienuolių klaidas, vienuolių nuodėmes. Čia, kada Jėzus yra mumise, mano širdy, tai yra tvirtybė, tai yra mūsų pagrindas atsiremti ir kad pragaro vartai mūsų nenugalėtų. Tie dalykai bus, bet mylėjai, tas atsisijojimas, tas apsivalimas, tai yra Dievo malonės metas. Ir kada mes bijosime liudyti, kai kunigai mes bijosime su abitais arba sesutės vienuolės bijos su savo rūbais vienuoliškais išeiti į gatvę, tai prasideda pats gražiausias laikotarpis. Liudijimo laikotarpis. Liudijimo laikotarpis. Mums tarsi šiandien daug ką leidžia, provokuoja, kaip su to vakar ir šiandien būtų spektakliu, Kristaus atvaizdu. Visokių tų teorijų mes galime, bet tai yra toks primityvus ženklas. Gali ir kunigai teigiamai, kai kurie rašyti ten įvardinti, kad ten viskas gerai. Man tai yra primityvus ženklas. Reiškia, primityvus tas autorius arba režisierius, kuris naudoja. Juk žiūrėkit, gatvės ženklas. Nepatinka Lietuva kam nors. Nu ką, gatvės ženklas koks? Parodyk. Sudeginkim vėliavą. Kitas ženklas. Nepatinka, pavyzdžiui, sako, Lietuva homofobiškas kraštas. Nupaišykim du piderastus, du gėjus. Gėjus negalima vadinti. Reikia tikrų pavadinimų vadinti. Paiderastos. Iš tikrųjų. A jūs žinote tą? Aš vienoj konferencijai va taip išsišokau. Marijampolėje. Ir ten sėdėjo. Jau matys. Ir aš sakau, aš tada jiems sakau. Sakau, mažylėlė, jeigu gėjus, tai jis yra, nu, linksmutis. Aš truputį perlenkiau lazdą, sakau, linksmutis, nu, durnelis toks, kvailelis. Tai kaip to žmonės galime vadinti gėjais, linksmučiais, kukušnikais tokiais, gėjais, durnelis. Tai yra negražu, tai nepadoru. Reikia vadinti tikrų vardų, o tikras vardas yra Paide Eros. Paide, žinome, yra vaikas jaunuolis ir tas buvo senoji klasikiniai Graikijoje. Paide Rastos, tai reiškia agape, filios ir eros. Reiškia ta fizinė, kūniška meilė, tai yra normalu. Tai jaunuolių meilė, Paide Rastos. Ir sakau, o tie du žmonės, kurie viens kitą myli, jie yra piderastai. Jie viskas. Nes tai tikruoju vardu. Ir nebijokim tą sakyti, jie nėra gėjai, linksmučiai. Vailiai. Taigi, nupaišai, kad Lietuva homofobiškas kraštas, nupaišai du besibučiuojantis piderastus ir tada į jos mėtai pomidorus, ane? Ir taip išreiški Lietuvoje esančią homofobiją. Juk taip yra primityvų. Ir dabar tas autorius, kuris švenčiausia viešpaties Jėzaus ikona, prieš kurią tūkstančiai žmonių meldėsi, atėjo motinos melstis už savo vaikų ir visa kita, jis primityviai, naudodamas, kas yra mums brangu, nors ir labai gerą dalyką norėdamas parodyti, jeigu žiūrėti kitus autorius. Šiandien dvasiniu būdu realiai Kristaus atvaizdas yra apmėtomas, juk mes visi sutinkam. Bet ta
galėtų kitaip išreikšti, jeigu jis turi iš tiesų kūrybos galias. Bet tas žmogus, jis primityviai parodė. Primityviai. Tai aš nei prieš, nei už. Iš tikrųjų ir ten streikuoti nejau, bet kitas dalykas, ta tylos, ta, kaip čia, protestą parodyti, nejau, nes tai yra žiaurus primityvizmas. Ir nesinori per daug susipriešinti. Taigi, tie dalykai, jie ateina pas mus. Ir ta piktoji dvasia mus tikrina. Brangieji, neužmirškit. Ir aš kaip Romos katalikų kunigas sakau jums. Yra pragaras. Mažylėlį, jis yra. Ir jis sukurtas kam? Ne tiems, kurie ant sienos ten nupaišyti buvo. Jis sukurtas man ir čia ir Antanui. Ir ten vičikėse yra paruoštas. Ir kiekvienam iš jūsų. Tai ne juokas. Pumpurėliai pragaras yra. Ir žinokit, jis yra žiauriai baisus. Ir jeigu jūs naujai suprastumėt pragaro reikšmę, kas dabar yra įsitrynę. Iš tikrųjų ir iš kunigų pamokslų, įsitrynę iš mūsų gyvenimo. Kai mes žiūrime gražiausios freskos arba paveikslai, kur vaizduojamos pragaro scenos. Žmonėm tai ne juokas. Ir kaip pavyzdį galėčiau pasakyti, kai žmogus, kuris nori nusižudyti, kuris jau ruošiasi žengti tą žingsnį, jo širdyje yra pragaras. Jo širdyje yra toks didelis skausmas, kad jis nebenori gyventi. Jūs suprantat? Tai yra baisu. Jis nebenori gyventi. Ir jis nusižudęs pakliūna į dar realistinį pragarą, kuriame tu jau nebenusižudysi, iš kurio jau niekaip nepabėgsi. Tu amžinai kentėsi. Ir mes čia turime kitą šviesą nešantį, šventąją dvasią. Mes kaip ją turime mylėti. Mes kaip turime jo šauktis. Mes kaip turime jos ilgėtis. Mūsų širdis turi alkti ir trokšti gyvojo Dievo. Ir tik tai iš tiesų, kada jaučiam tą persekiojimą, jaučiam tą priespaudą, mes bėgam prie tėvo. Nes mums davė 20 metų atsikvėpti, pasijusti, sutvirtėti. Bet Dievas mato, kad mes esame rangus liudyti. Kad mes esame tinginiai liudyti. Ir todėl truputį duoda galimybių, kad priminti, kad pasaulis mūsų neapkenčia. Kad pasaulis ir jo angelai kovos prieš mus. Ir tada mes pradedame liudyti. Ir tada ateina tas džiaugsmas. Per liudijimą ateina džiaugsmas. Ir kada visi mums paploja, tai toks čia ir mūsų tas liudijimas. Bet kai tu kalbi ten, kur neploja, o tapšnoja, tai tada, tu tada pradėjai jausti, kad iš tiesų tu eini tikrų kelių. Ir daugelių tikėjimas atšals, jūs galvojate, ne? Daugelių tikėjimas atšals. Ir jeigu mes neliudijame, tai mes praktiškai iš dalies prisidedame prie tų žmonių, kurių eina į amžinąją pražūtį. Todėl vėl grįžtu Porta Fidi. Stovime prieš tikėjimo vartus, į kuriuos mes įžengsime. Kaip mes įžengiame? Vienas centrinis dalykas. Tikėdami į Jėzų Kristų. Tai yra tikėjimo vartai. Aš esu vartai, Jėzus sako. Aš esu vartai. Ir tikėjimas taip pat yra Jėzus. Ir kelias, kuriuo einame, taip pat yra Jėzus. Ir antras dalykas, plaukiantis iš to tikėjimo, jau yra mūsų praktinis, kasdieninis liudijimas. Taigi, nieko naujo nepasakiau. Momentas. Nuodėmėje, skausme, liūdesy, jis yra su mumis. Pasigailėk savęs manyje. Garbinimu, šlovinimu ir liudijimu. Šventoji dvasia budina Jėzų, prikelia Jėzų manyje. Prikelia Jėzų.
Ir tada mes galime liūdinti. Daug naujo nėra. Neužmirškite, kad yra pragaras, yra Liucifer, šviesa nešantysis. Viską aš jums atiduosiu, visą pasaulį atiduosiu. Duosiu taiką, duosiu valstybės gerovę, viską duosiu, kad tik tai pagarbintumėt mane, kad tik tai nereikėtų Jėzaus. Ir va čia šitoj vietoj pasikartoju. Viešpatie Jėzau, tu kaip meldeisi, prašydamas, kad tavo pavestieji būtų ten, kur ir tu, kad mes regėtumėm tavo šlovę. Aš tikrai meldžiu ir už save, ir už čia esančiuosius. Tėve, išgirsk Jėzaus maldą. Priimk visus, priimk tą būrį, tavo Jėzui pavestųjų, kad mes būtumėm ten, kur ir tu. Viešpatie Jėzau, ačiū tau, kad tu net ir nuodėmės metu tu išlieki su mumis. Tu nepasitrauki ir nepalieki mūsų vienu. Jėzau, pasigailėk šiandien salėje esančių tų, kurie kovoja. Gal nuleidę rankas yra. Gal yra sunkiose klaidose, sunkiose nuodėmėse. Jėzau, juk tu atėjai tam, kad prikelti mus. Jėzau, juk tu atėjai tam, kad gydyti mus. Kad gydyti sužeistas širdis. Jėzau, tu atėjai, kad mes jau matytumėm, kas dedasi šitam trečiam tūkstantmetį. Tu atėjai atverti mums akis, kad regėtume. Kad regėtumėm tikrą šviesą ir melo šviesą. Viešpatie Jėzau, tu atėjai tam, kad kurtieji išgirstų. Leis, kad mes klausytume tavo žodžių, šventojo rašto, kad klausytumėm kunigų, kad ir nuodėmingų, tokių pačių suvargusių, kaip ir mes kunigų. Viešpatie, tu atėjai tam, kad nebiliai prabiltų. Padėk mums prabilti. Prabilti tavo žodžiais. Padėk mums prabilti per šventosios dvasios įkvėpimą. Tai, kadangi iškasis tėvas nori išgirsti. Ir kad tu, Jėzau, nori kalbėti. Atgaivink mus, šventoji dvasia. Mus, išpažįstančių savo menkumą. Iš tiesų, nes tu turi galę tai padaryti. Bent vienam žmogui, šventoji dvasia, šiandien Kristaus prisikėlimo dienoje vos krisenyje. Suteik tą vos krisenyje. Suteik prisikėlimą. O tu, mergelė Marija, padėk išlikti ištikimais Jėzui. Tu, švenčiausiai mergelė Marija, saugok katalikų bažnyčios kunigus, vienuolius ir vienuolės, kad mes būtumėm ištikimi Jėzui, tavo sūnui. Ačiū, kad tu esi ir pasigailėk savęs manyje. Amen.